baldai deluxe. Prabangi elegancija. Netrukus matysite. Dauguma bijo. Jos yra skriaudžiamos, bet jos neprisipažįsta. Viena mano artima draugė bandė darbintis Uko radijo stotį. Grįžo į Šiaulius ir bergdama ir sako man šlikštų. Dabar vienas Seimo narys kreipėsi į moterų grupę su klausimu, kad ne va tai jį kreipėsi striptizo šokėjos, prie kurių yra priekabiaujamas. Kam pilsite iš tuščio į keurą, kada tikrai šiandieną galime pakalbėti su puikiais svečiais, nuostabiamis viešniomis, kurios ir mokslus baigė būtent šioje srityje. Ir netyli apie ir tai. Netyli, ir visame drąsiai gali apie tai pakalbėti. Su didžiausiu malonumu šiandieną pačią pirmąją pašnekovę kviečiame Mariją Aušrinę Pavilioninę, nuostabią mūsų filologę, profesorę ir visuomenės veikėją. Marija Aušrinė, sakykit, kodėl moteris nutyli šitą problemą, tarsi jos nebūtų? Todėl, kad dauguma bijo. Jūs čia jau aptarėt, kad jos yra skriaudžiamos, bet jos neprisipažįsta. Todėl aš pradėčiau kalbėti apie moteris asmenybės, kurias reikia ugdyti. Kaip mes mokome vaikus darželėje, kaip elgtis, taip ir mergaitėm ir berniukam reikia sakyti, kad jie pirmiausiai suvoktų, kas jie tokie yra. Sakykite, o jūs pati, ar ne, ar daugybėje darbų esate dirbusi? Matyt, tokia turtinga biografija, jūs matyt, irgi esate susidūrusi. Ar prie jūsų yra priekabiavę? Šitą klausimą aš laukiau. Mhm. Niekas per visą mano gyvenimą nėra priekabiavęs. Kodėl? Vat kaip manot, kodėl? Todėl, kad aš manau, gal jūto mano kažkokį vidinį pasaulį, kad aš nepasiduosiu. Tačiau koketavimo, na, jausmų kažkokių švelnių raiškos, be abejo, aš patyriau. Bet jie nesukėlė manį nepasitenkinimą. Aha. Nes lytinis priekabiavimas tai erzinantis dalykas, žeminantis dalykas, nemalonus. Kokia yra ta moteris, ar ne? Kodėl prie vienos kabinėjasi, o prie kitos tarsi ir nedrįsta? Tai vat, man irgi klausimas, kodėl vat prie jų kabinėjasi? Na, pirmiausia, prie kabiautojus aš apibūdinčiau kaip žmonės, kurie pasižymė neišvystytų protų ir neišugdytais jausmais. Prie kabiautojai? Nes, taip, nes ir protą, ir jausmus reikia ugdyti, reikia dirbti su savim. Mes ateinam iš į pasaulį kaip biologinės būtybės. Augant, mes pajuntame lyčių trauką, tai normalu, kad mes save reprodukuotumėm, atkurtumėm. Tačiau yra tam tikri ugdymo momentai, kurie sako, gerb pirmiausiai save ir kitą. Taigi tos mergaitės, kurios varto panelį žurnalą, ar dažnai žiūri televizorių, kur mato nuogus kūnus, ar kur mokoma tik demonstruoti savo kūną, bet ne protą, laiko, kad kai jas rodo kaip gražias mergaitės ir giria jų fizinį grožį, tai ir yra aukštumos. Mes pirmiausiai turime ugdyti ne vyrą ir moterį, bet vyriškos ir moteriškosios lyties asmenybės. Aš visą laiką apie tai kalbu, nes mes sendami prarandam lyties grožį, bet mes išliekam galbūt labai išmintingi, sukaupę patirtį kažkokią informaciją, kurią mes galime dalintis. Bet žinokit, ne vien tik vyrai priekabiauja prie moterų, vyrai prie vyrų gali priekabiauti, moteris prie moterų. Yra labai plati paletė. Ir dar norėčiau pabrėžti, kad yra tokia sąvoka kaip priekabiavimas dėl lyties. Čia du skirtingi dalykai. Ką tai reiškia? Priekabiavimas dėl lyties tai yra moteriškosios lyties diskriminacija. Moteris kvaila, be smegenų, neturi Nobelio premijos kažkokių tai apažymėjimų, kad ji ne matematikė, blogai vairuoja. Sumenkinti šitą lytį ir stumti ją į tam tikras profesijas, na, slaugės, auklės, na, gal gydytoja. Bet jeigu prigimtinai moteriai yra tas geriau sekasi negu vyru būti slaugė ar auklė? Čia yra šitos teorijos jau seniai paneigtos. Jeigu mergaitė mokysi nuo mažens vairuoti mašiną, puikiai vairuos. Mane gali įveikti lyga,
Bet manęs neįveiks kvailių nuomonė. Na, tokių pašlemėkų ir menkystų, kaip Seimo narys Pūkas, taip? Taigi, žmogaus galia yra dvasios stiprybė ir intelekto stiprybė. Kartais net ir mirštantis žmogus yra be galo gražus savo vidinę dvasinę jėgą. Taip, kad šitie stereotipai, kuriuos jūs išvardėjote, yra mums peršami nuo mažens. Jau net kada pradedam berniukus vilkti melsvais rūbeliais, mergaitės rusvais rūbeliais, jau mes juos skirstome, žaisliukus atiduodami irgi būkite tokie ir tokie. Taigi, priekabiavimas dėl lyties yra moteriškosios lyties žeminimas ir iš kur tai atėjo. Atėjo iš patriarchalinės visuomenės struktūros. O sakykit, jeigu kalbėtumėm apie tas klaidas, nes Natalija labai gerai sakė pačioje laidos pradžioje, gal kartais pačios moteris iššaukia tokią, nežinau, tokį elgesį, lygtais duoda tokią žinę, kad aš lyg ir laukčiau jūsų dėmesio, galbūt norėčiau jums pasiūlyti kažką daugiau, nes pas mus tas grožio kultas, jis yra tikrai pakankamai stiprus. Na, yra visokių žmonių, yra ir vyrų tokių, kurie demonstruoja tą savo lytiškumą ir nori, kad tos bitės jį apsuptų. Visokių yra žmonių. Ko nederėtų daryti? Ko nederėtų? Taip. Pirmiausia, gerbti save ir nedaryti to, ko tu nenorėtum sulaukti iš kito. Kad, kaip jūs sakėte, ten graibytų, šieptų tau į akis kažkokius tai šlykščių žodžius. Tu gerb save. Jei tu gerbsi save, tu visada surasi, ką atsakyti tokiam žmogui, kuris nesuvokia, kas jis yra. Ir aš labai norėčiau dar pabrėžti tą žmogaus, kaip jūs sakėt, savivertę. Na, protingas žmogus, jis masto, jis tobulėja, jisai stebi pasaulį, jis negyvena vien tik tarp to juodo ir balto. Šiandien, tarp kitko, labai gyvenė. Jūs vienintelė spalvota. Ta prasme, iš tikrųjų, mato gyvenimo spalvas ir visą laiką reikia mokytis. Aušrine, aš norėjau dar paklausti jūsų, ką jūs manote apie dabartinę situaciją Seime? Šlykšti ir liūdna situacija ir aš džiaugiuosi, kad atsirado keletą drąsių mergaičių, kurios pareikalavo, kad jam būtų iškelta apkalta. Na, tos drąsios mergaitės iš tiesų ne iki galo drąsios, nes į laidą ateiti nesutiko. Tai vėlgi tas aukos matyt sindromas ir gėda, tarsi jos būtų kaltos dėl šito, kas įvyko. Na, tai jūs teisingai pasakė, tas aukos arba pelenės sindromas skiepėjamas mums nuo mažens. O jeigu tu pradėsi kalbėti, kad tu esi graži, nuostabi, vidumi, išorė, tu esi harmoninga, tu privalai kovoti už save. Niekas mums šitame pasaulyje nieko neatneša. Bet žinot, gal iš tiesų yra tokia susidariusi situacija. Nu, dabar vėl pasakysiu, kaip sakau, gal ne į temą. Ateitų besidarbinanti Natalija ir ateičiau aš. Ir mes abi diskutuotumėmės dėl to paties, kad prie mūsų lygtais ir buvo priekabiauta. Apie Nataliją sakytų, pati prisiprašė. Todėl, kad ji taip gražiai atrodo, ant manęs sakytų, kas į ją galėjo žiūrėt, negali tai būt. Pas mus žmonės yra kažkokie, nežinau, visada norintis pašiepti, pasmerkti, ieškantis priekabių, bet niekada nesakys, kad mums trūksta kažkokio, tais, nežinau, žinių bagažo, išsilavinimo ir panašių dalykų. Taip, niekada nesakys, kad... Tai gal dėl to jos bijo ateiti? Visuomenėje reikia gerbti žmogaus teisės. Aš visą laiką kartuoju, aš negirdėjau iš mūsų aukščiausių vadovų, kad jie kalbėtų apie pagarbą moteriai kaip žmogaus teisų gynėjai. Aš negirdžiu apie šitą. Na, Marija labai gražiai pasakė apie labai drąsias moteris. Ir į mūsų studiją noriu pakviesti dar vieną Aušrinę, pakalbėti apie Kęstučio Pūko temą. O aš pristatau Aušrinę Armonaitę, Seimo moterų grupės pirmininkę, kuri teigia, jauna plus moteris yra ypatingai pavojinga kombinacija. Labas, Aušrinė. Sveiki. Sveiki. Labas. Sveikos. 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 Aušrinė, viską matėt, viską girdėjot. Kas ten vyko? Taip, tai iš tikrųjų, žinot, gandų yra ir buvo visokių. Ir manęs dažnai klausia, tai neilgai jūs nežinojot. Tai
ko gero, tų gandų yra apie įvairius žmonės ir niekas čia nepuola tikrinti ar skūsti kažko dėl gandų. Tačiau, kai pasirodė na, ta medžiaga viešojoje erdvėje, žiniasklaidoje, jaunos merginos kreipiasi pirmiausiai į žiniasklaidą, tai nekilo jokių abejonių, jog tai yra priekabiavimas, seksualinis priekabiavimas ir netgi galbūt daugybė kitų pažeidimų. Ir galimas netgi ir priesaikos sulaužimas. Bet juk tai labai diskriminuoja Seimo nario vardą, gėdą, kad Seime yra tokie žmonės, kodėl jie vis dar ten? Taip, iš tikrųjų, labai teisingai pasakyta, nes mūsų Seimas ir taip yra nepopuliarus. Taip. Galvoja dauguma žmonių, kad yra ten daug nesąžiningų ar panašiai, tai dabar dar ir seksualiai galvos, kad visi dėl vieno. Na, neatsistatydinkit, aš pats neatsistatydinsiu. Aš nieko blogo nepadariau. Taip. Ir tas atsiprašymas, kurį jisai pasakė, tai na, labai keistas toksai atsiprašymas, keistai nuskambėjo, jisai pasakė, kad atsiprašo už tai, jog ėjo gilinį pokalbį ir kad jį kažkas netaip suprato. Tai kitaip tariant, perkeliama atsakomybė nuo savo asmens ant kito, tai nebuvo nuo širdu. Tai jis kaip pasakė, kad nu, jis tiesiog pasidomėjo, ar galės merginos vakarais dirbti, ne, nes jis labai nori ilgai dirbti Seimo salėje. Toks jausmas, kad jūs negirdėjot, moteris yra graži iš vidaus. O kaip ją iš vidaus apžiūrėt? Reikia skverbtis gilyn. Lovą parodyti. Tiesą sakant, teko girdėti ne iš paties Kęstučio Pūko tiesiogiai, bet iš merginų, su kurios bandė darbintis, kad šitas ponas turi visą ištisą filosofiją apie moteris, kad moteris netgi nėra dažniausiai apdovanota smegenim. O yra? Ir, tai be abejo. Jo? Keista, nežinojau. Kaip jūs jaučiatės gavusi šią dovaną? Reikia ją naudoti. Taip. Na, iš tiesų, aš tai labai nenustebau išgirdusi šitą istoriją, nes prieš 10 metų viena mano artima draugė bandė darbintis Pūko radijo stotį. Ir grįžo į Šiaulius ir verkdama ir sako, man šlikštu ir aš gyvenime daugiau ir nu, nenoriu nieko panašaus. Žodžiu, aš išgirdus tą istoriją kažkaip nelabai ir nustebau. Na, žodžiu, tai įvyko, ko gero, tai buvo elgesio sistema, kurią šis žmogus atsinešė į Seimą, nes tai nebuvo vienintelis atvejis, tų merginų daugėja kasdieną, kurios visi pradeda kalbėti apie tai. Aišku, tik keletas iš tikrųjų nunešė tą pareiškimą į prokuratūrą. Tačiau šita istorija ką parodė, kad taip negalima elgtis nei Seime, nei versle, nei jokioje kitoje organizacijoje. Dar kitas dalykas, iš tiesų, kad mergina šitoj vietoj, liaudės požiūrį, jį dažnai pati prisiprašo. O taip, taip. Ir kas šita situacija, kad merginos nebijotų apie tai kalbėti, kas ją gali pakeisti? Tiesą sakant, tokie atvejai vieši ir gali pakeisti. Ir, nežinote, čia yra labai individualu. Kai prie tavęs priekabiauja, tu galvoji, kad, na, pats net galvoji, kaip tau gėda apie tai kalbėti. Kad tu kaltas, taip, kažko iššaukiai šitą. Ar ten mane dabar tik sies su šitu skandalu. Aš, pavyzdžiui, manau, dėl to į šią laidą ir netėjo merginos, prie kurių buvo priekabiauta, nes jos galbūt nenori, yra jaunas labai ir nenori būti siemos visą laiką su Pūko skandalu. Tai ko gero, kai tau yra 20 keleri metai, tu susiduri su Seimo nariu, su verslininku, taip, su labai galingu žmogumi, tau yra tikrai labai baisu, aš taip manau. Ir kitas dalykas, pavyzdžiui, kur iš tikrųjų labai įdomus yra, auka turi įrodinėti, kad prie jos priekabiavo, o tas, kuris šitai daro, tas priekabiautas, jis kažkodėl neturi, kaip pasakyti, pirmas sakyti, ne, aš to nedariau, šito nebuvo. Nu, ta prasme, atsakomybė perkeliama yra visiškai ne jo naudai. Taip, tai jūs taip labai teisingai kalbate. Tiesą sakant, pagal dabartinius įstatymus, tai prokuratūra galėjo pradėti tyrimą ir pati, ir be kreipimosi, bet kažkodėl nusprendė tai to nedaryti. Tačiau dabar yra ir mano kolegų pataisos ir Vitalijaus Gailiaus, kuris na, yra teisininkas ir gerai išmano tas privataus kaltinimo institutus, yra pataisos, kad tai pasikeistų. Ar jūs matėte tokiu atveju iki Pūko, be Pūko Seime? Dar yra tokiu? Aha. Aš manau, kad gal kažkokiu
yra žmonių, kurie, ko gero, nemato tiek daug blogo Kęstučio Pūko elgesyje. Ir mes tą pamatėm etikos komisijos posėdėje, kai buvo pasakyta kai kurių kolegų kelių. Vyru ar moterų? Vyru. Kad, na taip, aš neteisinu Kęstučio Pūko, tai yra blogas elgesys. Bet nieko čia tokio lyg. Bet juk prisilietimo nebuvo. Tai mano klausimas buvo toks, na, labai iššūkė tas emocijas, aš paklausiau kolegos, ar reikėjo laukti, kol iš prievartaus, ar tada jau bus pakankamas priekabiavimas. Iš esmės, jeigu jis Lietuvoje laukiama įvykio, taip. Pastebėjot, kuomet įmamasi kažkokio veiksmo, tuomet, kada kažkas jau įvyko. Taip, bet aš kažkaip galvoju dar na, apie tą Lietuvą. Man atrodo, tai kokią reakciją visuomeniai sukėlė šitą istoriją, kaip plačiai žiniasklaida parodė, kaip dauguma politikų reagavo, kaip reagavo nevyriausybinės organizacijos. Matyt, tolerancijos tokiems dalykams mažėja ir yra na, tikrai didelis noras atverti tą kitą puslapį, kur toks elgesys ir tokie tipai yra praeitis. Ausrinė, kas dabar vyksta Seime? Aš girdėjau, kad kažkokio tokio lyg pašaipų tokių truputėlį yra. Na, visų pirma, jau kitą dieną, kai mes parašėme tą skundą moterų grupę, vyrai taip ir daug labai palaikymo atsirado, buvo daug pasakymų, kad kaip man įsitraukti, gal aš galiu kažkur parašą padėti, kaip man jum padėti, kad tai nebūtų tik jūsų moterų reikalas. Daina švelnus pukelių jau tapo himnu. Buvo tokių ir daug kolegų. Tačiau, na, buvo ir tokių, tai dabar, sakyk, Aušinė, jeigu aš pasakysiu, kad tu šiandien gražiai atrodai, ar čia bus priekabiavimas. Tai irgi, tai yra pokštas ir tai yra gerai. Tačiau, kai kurie tai jau verčia, na, trolinimu, tiesą sakant. Aušinė, kokios tos istorijos? Ta prasme, dėl kurių kreipiamasi? Taip. Na, ten, pavyzdžiui, čia dabar va vienas kolega Seimo narys kreipėsi į moterų grupę su klausimu, kad ne va tai jį kreipėsi striptizo šokėjus, prie kurių yra priekabiaujama, tai ar čia yra priekabiavimas ar nėra, ir taip toliau, ir taip toliau. Aš matau, tai, kad tai yra visiškai butaforinis raštas, noras patrolinti moterų grupę, galbūt, žinot, mes šiaip turim įvairių planų ir norim įvairių darbų nuveikti, nebūtinai žmogaus teisų klausimais, bet ir apskritai valstybei svarbiais kitais klausimais. Žmogaus teisės yra labai svarbu, ką mes dabar pamatėm, bet yra juk kitokie dalykai dar be to. Reikia tai būtinai, noras yra nukreipti. Aš labai atsiprašau, kad pertrauksiu, bet būtinai visiems žmonėm, kurie žiūri, mes turim paaiškinti. Tas vadinamasis trolinimas reiškiasi geras toks traukimas per dantį, norant iš esmės rimtą dalyką, ar ne, padaryti tokiu, kaip sakyt, kaip ir pašaipos objektu. Ačiū labai Aušrinė jums, kad pakalbėjote. Na, o kas dedasi priekabiautojų galvose, mes pakalbėsim su psichologe. Šiandieną mūsų studijoje psichologija Audronė Saligienė, kurios išklausinėsime visko, kas mums dabar rūpi, todėl kad, kaip sakau, vejame tartum siūlus, kalbame ir kad tai nebūtų moteriški pliurpalai, o rimtas dalykas, tuomet klausime viso, kaip atrodo tas portretas to prievartautojo, kaip sakau, kas dabrudas, viską prašom išpasakot. Audronė, jūs nepatikėsit, aš vakar skaičiau visą jūsų mokslinį darbą, tą temą. Tai ko gero yra mano pirmas skaitytas mokslinis darbas. Visą mano gyvenimo. Kaip sėkis. Skaičiau 4 valandas. Tai iš tikrųjų labai džiugu, kad tas darbas atneša naudos, nes dar besirinkdama temą norėsiu tos aktualios temos, kuri tam tikra prasme dar nebūtų paliesta. Ir Kodėl šita tema, o ne kita? Susidūrėte? Sunku netgi atsakyti tą klausimą. Tiesiog, sakau, man norėjusi tokios temos, kuri būtų labai aktuali ir kuri tam tikra prasme būtų nauja. Ir dar pamenu, kaip dabar, kad su draugiam sėdėjom kažkada kavinėje ir kalbėjom, na, kodėl apie tai dar niekas nekalba. Įvardinkime, labai atsiprašau, šitą temos pavadinimą, jeigu kas nors tik dabar įsijungė televizorių. Mano magistrinis darbas buvo rašytas apie seksualinio priekabiavimo sąsajas su įvairiais veiksniais, trumpai tariant. Tai iš tikrųjų tie veiksniai, kuriuos aš apžvelgiau, tai sociodemografiniai, tai yra lytis, amžius, išsilavinimas, darbas, atlyginimas, taip pat tai, kaip žmogus suvokia seksualinį priekabiavimą, nes nepaslaptis, kad žmonės pakankamai skirtingai suvokia, ar ne, vieni supranta, kad tai yra, kaip jūs minėjot, prieš tai flirtas, taip. Kiti jau išvelgia tai seksualinį priekabiavimą, kažkokį nederamą elgesį, tai ko žmonės neturėtų daryti.
Tai tame darbe stengiausi paliesti daugelį tam, kurios padėtų judėti pirmin ir na, galbūt padėtų tam tikrą pagrindą tolimesniem tyrimam. Na, tarkim, Laima pradėjo apie tai kalbėti ir mums iš tikrųjų labai įdomu, ar egzistuoja kažkoks psichologinis portretas to žmogaus, kuris dažniausiai priekabiauja. Iš tikrųjų, atlikta tikrai labai daug tyrimų visame pasaulyje ir dažniausiai mokslininkai prieina prie tos išvados, jog seksualinis priekabiavimas visiškai nepriklauso nuo praktiškai ne vieno veiksnio, asmenybinio veiksmo, tai yra ne vienos charakteristikos, tai yra nėra taip, kad vyrai dažnesni priekabiautojai, nėra taip, kad vadovai dažnesni priekabiautojai, tai praktiškai gali būti bet kur, bet kada ir nepriklausyti nuo jokio faktoriaus, nei aukos, nei priekabiautojai. Ir auka irgi neturi psichologinio patrata? Dažniausiai ne. O kaip... Na gerai, o išsilavinimas? Dažniausiai koks yra skirtumas galbūt, tai na, nei priekabiautojo išsilavinimas, nei aukos išsilavinimas nereiškia, kad prie tavęs nepriekabiaus arba prie tavęs kaip tik priekabiaus. Dažniausiai skirtumas yra tas, kad išsilavinę moteris dažniau įvardina tą elgesį kaip seksualinį taip. Priekabiavimą ar supranta, tą supranta, kad tai... nesupranta, kad tai yra neteisingas elgesys ir taip neturėtų būti. Lygiai taip pat tikriausiai na, galim įsivaizduoti situacijas pilnai, kai vyras ar neturintis aukštą išsilavinimą, užimantis aukštas pareigas, lygiai taip pat gali tapti priekabiautojai. O kaip tai dabar va, toks jau visai debesis pakybo? Aš galvojau, kad viskas, aišku, psichologinis portretas dažniausiai įmonių vadovai, o reiškia aukos dažniausiai jaunos merginos. Nu, Saulėlė, prieš prie tavęs paštininkas, atėsiu, du tukai šiandieno to ne, bet iš tiesų, tai dabar tai pakybo kaip burbulas. Tai kada tas gimsta? Kodėl vienais atvejais gimsta seksualinis priekabiavimas, kitais atvejais ne? Tai dažniausiai, kaip ir bet koks priekabiavimas ar smurtas ar kažkoks psichologinis reiškinys, turi tam tikrą atsiradimo priežastį, ar ne, tai yra traumos vaikystėje, kažkoks išmoktas elgesys, kaip prieš tai minėjo viena iš pašnekovių, kad tam tikras galbūt emocinis neišsilavinimas, nesupratimas, ką daryti su savo tam tikrais jausmais ir emocijom. Tai yra na, paprasta situacija, kai žmogus ar neturintis galę, valdžią, ar ne, tai kaip jūs minėjote, įmonės vadovas ir staiga ateina, ar ne, tarkim, moteris kaip jo kolegė, ar ne, ir jinai yra geresnė už jį. Ir jis nerasdamas būdų, kaip su ją, kaip ją pašalinti savo iš kelio, jisai pradeda naudoti tam tikrą elgesį, ar ne, tuos visus jo kelius tam, kad ją pažeminti. Ko nepadaro lietuvių moterys, tai reikia surinkti įrodymus. Iš esmės, vakarų šalyse ir Amerikoje labai dažnai atsiradus priekabiavimo atveju, jos viską dokumentuoja. Tada ir tada pasakė tą ir tą, liudininkai buvo tie ir tie. Tada ir tada pasakė tą, jeigu pavyksta įrašyti, nufilmuoti, yra kameros, yra na, viešoje erdvėje, na, jau galim pakankamai daug tos vaizdinės medžiagos gauti. Turim telefonus, ką galim įrašyti, galim tikėtis, ar ne. Netyčia dingo kamerų įrašai visi tai, sugedo elektrą. Tai čia priklausomai dėlgi, kur yra. Tai pasitikėti savo priemonėm, ar ne, telefonai, rinkti įrodymus, rinkti, kas matė, kas girdėjo, surinkus įrodymus, na, yra vienas kelias kreiptis į tarnybą, ir, o kitas kelias tiesiog susirasti gerą teisininką ir paduoti į teismą. Ir galų galia suvokti, kad gėda ne tau, prie kurios kabinėjasi, o gėda tam, kuris daro tą nusikaltimą. Ir dažniausiai, kai moteris tyli apie tai, kas nutiko, jinai, kaip jūs ir minėjot, jaučia kaltę. Jie atrodo, kad aš pati kalta dėl visko, kad tai mano bėda, o ne priekabiautojų. Žinau, kad aš viens prie vieno esu to moteris, kuri tikriausiai nu, vis tiek viską paverčia juokais. Ir prisimenu posakį, sako, kas yra laimė ir nelaimė vyrui. Sako, laimė yra turėti gražią žmoną. Nelaimė turėti tokią laimę. Tai aš dabar pagalvau, Jėzus Marija, kaip vis dėlto gerai, žinokit, būt biškelinė gražiai. Jėzus. Po pertraukėlės matysite. Liekant tyrimą tikrai pavyko identifikuoti atvejį, kai buvo priekabiavimą prie vyrų, kurie, na, tarkim, net nelaiko savęs gražuoliais. Klausytis tokių istorijų, kurias atrodo, nu, neįtikimos proto, nu, kaip šitaip galima? Viskas būtų gerai, jeigu jis nebūtų nuoti. Valdai Deluxe. Prabangi elegancija.